BetSafe lažybos. Taip, prie bet kokios rinktinės smagu prisijungti, vis tiek už rinktinę žaisti yra visai kas kita, kas už klubą ar kaip aš žaidžiu už akademiją, visai didesnė atsakomybė, o kad ir dar tokia vyresnioji rinktinė pakvietė, tai iš vis smagu susilaukti kvietimo, tai tik daugiau motyvuoja dirbti ir eiti priekį link savo tikslų. Sausį vykusio U21 stovykloje Kipre pavyko tikrai pasisemti patirties, nes gavau pažaisti ir nuo pirmųjų minučių, tai vis tiek gavau tos patirties žaisti prieš vyrus, nes žaidėm tikrai prieš labai stiprią komandą Rusų Premier lygos. Ten vyrai rimtai jau žaidė, taip gavau ir kaulą visko, patirties tikrai daug pasisėmė. Aš gimęs užaugęs ir pradėjau žaisti Jonavoj. Turėjau pirmą labai gerą trenerį, Gediminas Danevičius. Tai jis mane išmokė mylėti futbolą, išmokė tuos pirmus žingsnius. Tai nuo ten viskas ir prasidėjo. Buvo atrankos akademija rinko 2000-ųjų grupę, dalyvavo atrankose. Tai liktis patekau ir pakvietė. Galiu žaisti visur, kur susiję su ataka. Mušti įvarčius tik dabar pradėjo sektis labiau. Šiaip progų vis laik dažnai turiu, bet su realizacija sunkiau kartais būna. Bet dabar daug ant to dirbu ir liktais dabar jau vis dažniau ir dažniau tie įvarčiai ateina. Kiekvienas įvartis atneša tos laimės, ypač kai pelnai įvartį ir komanda laimė. Tai galbūt labiausiai ir įsimena tie įvarčiai, kur padeda laimėti. Pavyzdžiui, Pabalti įmušiau įvartį ir laimėjom 2-1. Tai kaip ir įvartis atnešė pergalę mano. Tai dėl to labai džiugu. Akademijoje man treneris Gintaras Krasauskas duoda pratimą šitą mušti tolimą kampą ir esu jam iš tikrųjų dėkingas už tai, kad dabar jau tokie įvarčiai ateina, nes jis visada mane ragindavo tokius smūgius mušti ir per treniruotės man prašo tai daryti, tai tie įvarčiai pusiau ir jo yra. Kiekvieno mano futbolininko Lietuvoje tikslas yra išvažiuoti iš tos Lietuvos ir užsienį užsikabinti. 100% atiduodi Lietuvoje ir stengiasi dirbti ir tiesiog laukiu, gal ateis šansas dabar, gal kitais metais. Nežinai, dirbi, stengiasi ir lauki. Bet kokiai rinktiniai tie šansai padidėja, nes rungtynės vyksta tarptautinio lygio ir tave patikrina, ant kiek esi pasiruošęs. Galų gali ir žmonės ateina į stadioną, galbūt skautai, galbūt agentai, gal kas pastebės, gal netyčiai pavyks įmušti kokį įvartį ir pastebės kas.